Labas rytas. Šią naktį ketvirto ryto labai pradėjo pūsti vėjas smarkiai. Nežinau, kaip čia taip, bet labai trukdė po to užmigti, tai labai neišsimiegojo. Šiek tiek dar trūko miegelio. Pusė aštuonių. Pradedam dieną. Labai gražus rytas. Šiandien ryte atsikėlę paskaičiavom, kad mums liko 70 km iki Alicantes. Ir jau iš tikrųjų senai galvojom, kad va, kažkur nuvažiuosim šiek tiek į pietus, gal kokią Alicantį ar toliau. Reikia išsinomuot kažką dviejom dienom, kad būtų įskaičiuoti ir pusryčiai ir vakarienė. Čia buvo mūsų tokia svajonė, kad nieko nei ieškot, kur pusryčių valgyt, nei darytis, nei pirkt nieko. Tai susiradom hotelį, žiauriai ganėtinai pigiai. 170 eurų dviem naktym su pusryčiais ir vakarienė. Tai šiek tiek dvi dienas pailsėsim ir išpildysim savo svajonę, apie kurią svajojom jau ilgą laiką. Tiesiog nusipirk hotelį su baseinu, su viskas įskaičiuota ir tiesiog nieko neveikt. Mano tašių lipdukam jau viskas pasibaigė, jau yra. Dar bandėm gelbėt lipnę juostą, bet kai tik gauna lietaus, visada atsiklyjuoja, tai nieko gero. Iš visą žiūriu. Čia dar žiūriu. Na, žodžiu. Šiaip Karoliui nieko, nežinau gal ką, pas jį neatsiklyjavę, pas mane tik labiausiai atsiklyjavę. Ir nežinau prilindę, nežinau, reikia bandyti vėl zolkį atlyjot. Nesimenu, kada gėriau tokią didelę kapučino. Pasirčiavom šiandien vėl su muštinukais, tik šį kartą su sveikesniais, avokadas ir lašiša. Karlas dar vieną užsisakė. Turėjau padaryti, pasikeisti lietaus apsaugos, nes seniau jos baigdavos ties šitą vietą ir viskas labai taškydavos. Tai uždėjo naujas apsaugas, dabar turėtų nesitaškyti, aišku, kitokią spalvą, biški nebe taip gerai atrodo, kaip anksčiau, nes prieš tai buvo juoda spalva apsaugų, bet čia nesmė, svaru dabar važiuosiu ir mane lietus. Nesitaškis nei tašis, nei veida, nei ant kelnių ir visur kitur. We'll be right back.
žiauri dabė. Iki mūsų viešbutuko liko 27 km. Bet jau kuras baigės. Raudona lemputė užsidegė. Tai tiesiog sustojam vidury kelią. Nu, ne vidury, šaly keliai. Ir įsitraukiam paskutinės atsargas, ką tik tai turim. Susitepsim sumuštinį. Dvi riekės paskutinės turim su raštų sviestu ragieną. Atvažiavim savo Port Alicante. Eik savo, mes neverti to, Karol. Kaip mes dabar eisim vis tokia purvinė. Pamžiukai. Žodžiu, pasirodo, mum leidžia su dviračiais į kambarį. Įvažiuot, sako, jum parinkau specialų kambarį su terasą, kad turėtumėt kur dviračius palikti. Tai tiesiog į hotelį įvažiuojam su dviračiais. Jeigu... Nė. Jau čia dalia palikti. Nelabai žinok, skersai dėsiu. Sakė balkoną. Savo karo negaliu patikėti, kad mes čia 8-5 eurai su pusryčiais ir vakarienė dviem žmonėm. Kažkoks kosmosas. Čia mums special offer dar. Nu, ar dviratukai. Baseinas reikia. Žodžiu, yra čia dar sauna, tai sako, pas saunas gali atšaukti į baseiną. Praktiškai nieko nevalgėm, nežinojom, kad vakare turėsim vakarienę su viskas įskaičiuota. Tai iš stalo matot, kad labai išalkė, tai prisidėjom visko. O maistas, tai nežinau, pasirinkimo begalybė. Tai prisidėjom visko daug, nežinau, ar suvalgysim, bet pabandom. Privalgėm, dabar eisim ilsėtis ir miegot. Labanaktis. Labas rytas. Oi, kaip gera atsikelti ir niekur neskubėti.
Nereikia nei palapinės pakuotis, nei apie pusryčius galvot. Einam valgyti jų. Atrodo, tik ką neseniai valgėm vakarienę, jau einam pusryčių vėl valgyti. Šviesuoju. Šiaip patys dabar tik tai išlindame dienos šviesą. Nuo ryto, kai pavalgėm pusryčius, tai prakimarinom kambarį, norėjom palsėt, o dabar sumąstėm, kad norim save pasilepint. Pagalvom, kad nusipelnėm tikrai po tiek kilometrų masažo, tai pasižiūrėjom, ar čia kur nors apylinkėse yra koks masažų salonas, tai mum pasisekė, viena moteris, kuri daro masažus šiuo metu laisva, tai žodžiu, eisim pasimasažuot. Tai valandą laiko mus masažuos ir 30 eurų. Ką tik po masažo, žiauriai gerai, taip svajojom, mylėm tiek daug kilometrų, visada sakėm, reikia kažkur masažo, reikia kažkur masažo sustot pasidaryti. Ir šiandien buvo ta diena, kada turėjom laisvo laiko, susiradom masažistę, išmasažavomus. Tai dabar palsėjo labai. O šiandien visą dieną ir kimarinom masažiukas dar tas, nu žodžiu. Užskaitau poliuose Alicantei. Koks gražus rytas. Saulutė šviečia. Norėtus dar pasilikti čia. Bet kad ir kaip čia gera buvo, laikas grįžti į kelią. Stojom papietauti, pripratom prie gero maisto, tai dabar pasitenkinsim tik bandelėm ir šaltais ryžiais. Mūsų remėjas Lidlas. Žodžiu, kaip matot, jau sutemo. Pradėjom čia prieš porą valandų ieškoti nakvynės vietos, įdėjom jėstai.
pradėjom ieškoti, kur čia galėtume mėgoti, bet visur tvoras, visi žmonės apsitvėrė tvorom, nei ko paklaus, gal galim jų teritoriją, tai visiškai likom beviltiškai tokiai stacijai, bent jau pasirodė. Minom po porai kempingų, tai vienas pilnas, kitas neatsilėpė, trečias sako, mes atsidarę, galite atvažiuoti. Aš žiauriai nenorėjau šitą kempingą važiuoti. Vėjom laukiniai gamtoj mėgo, bet tokia situacija. Tenka kartais važiuoti ir į kempingą. Ką darysi? Tai vat, mes jau kempingė, statysimės palapinę, sumokėjom 20 eurų už laisvą platelį. Ačiū Dievui, atradom kažkokį tai čia namuką, kuris turi soliuką su kėdutėm, tai galėsim bent vakarienį ir pusryčius pasidaryti. Tai bent kažkiek, kažkas. O čia vat, mūsų platelis, kurį galbūt parodysiu rytoj, nes nesimato. Tai va, pasidarėm vakarienę, išsivirėm, galim sakyti jau tradiciškai, birbiziukų su koldiniukais. Pasidarėm salotų sveikų, pavalgysim ir eisim ilsėtis. Tai skanaus ir labanaktis.